visai netikėtai pradėsiu filmuoti šitą video. Gimtadienio toks video, bet iš tikrųjų tai toks tiesiog ilgas savaitgalis. Ir jie gal netgi du bus. Jo, tiesiog matysit, ką veikiam. Ir matysit biški mano gimtadienį, tai tiesiog toks ilgesnis video bus tikriausiai. Tai jo, šiandien mano brolis iš Anglijos grįžo, labai fun. Ir varom dabar į pūlą. Pažaisim pūlą, pasiėmiau dar draugę vieną. Tai du broliai ir mes su drauge. Tai tiesiog varysim miestą, biškį pažaisim. Manau, visai fun. Labas rytas, tai va, sekmadienis jau šiandien, paskutinė diena man būnant 17. Ir jo, vakar grįžom, nieko nefilmavau, mes tiesiog pažaidėm ir grįžom namo, nieko ypatingo. Šiandien, va, išsimaudžiau, nes šiandien varysim į kavinę, į restoraną, pavalgyt, ten tipo, kaip ir gimtadienis, bus pora svečių. Ir jo, su gimtadienio planavimu yra tiesiog, nes aš nieko dar nesu suplanavus. Rytoj, tipo, yra mano tikras gimtadienis, bet rytoj pirmadienis. Tai nemanau, kad mes kažką darysim. Gal tiesiog patys pasisėdėsim su kokiu tortu ir panašiai. O daugiau, nu, tai labai išeina. Tipo, šiandien realiai atšvesim. Ir jo, bet aš norėjau su draugais, kad, tipo, vien tik draugai būtų. Tai kitą savaitgalį. Tai, tipo, jeigu aš kažką sumastysiu ir suplanuosiu, tai jūs pamatysit. Jeigu ne, ne, negali būti, jeigu ne. Nes kažką vis tiek suplanuosiu, nežinau. Ar kažką namuosiamės, ar tiesiog naisim į kavinę. Dar nežinau, bet jo, kažką sumastysim. Hi. Jo. Biški. Excited kyla. Biša, kaip ir excited. Ir kaip ir anxiety. Nesuprantu. Toks tipo... Jaudinas, nes nežinau. Bet nežinau, ko nežinau. Ir jaudinas, nes... Nes finally ir happy. Ir nežinau. Tiesiog. Grinai tiesiog. Jo, reiks kuot krenktis. Galvoju susijoną ryt. Jo. Negaliu tiesiog... Nežinau, ką daryt. Tai va, įsitėsinau plaukus. All good. Nice. Šiaip, praeitam video nepaminėjau, bet... Ta visi žiauriai šiaip laiminga. Labai laiminga spalva ir... Kaip atrodo plaukai ir kaip tinka ir tiesiog... I'm happy. Pamačiau, kad laikas žiauriai greitai eina. Ir žodžiu, jau tai varau kaip pasidaryt. Tai va žodžiu. Paprastai labai. Atėjau į tualetą, kad lūpas pasitvarkyt. Hi. Sėdim, valgom. Nieko nefilmuoju, nes ką aš filmuosiu. Jau gavau labai gražų balioną. Anko rožą šitą 18. Ir rožių. Ir daugiau nežinau, ką gavau. Bet jo. Ok, jau einu į mokyklą. Biški nemanas rytas šiandien, nes aš pramiegojau. Tiesiog, nežinau, pamirštu viską. Kokius 3 kartus grįžau namo, kad pasimt viską. Tai toks, you good? Bet jo, varau. My outfit.
labai myli šito paltą. Nėra labai šilta, bet šiandien su proga galima eit su šito paltu. Aš montuoju tą video. Ir čia sakau, tipo, oi, ne mano rytas čia kažkaip. Dudes, aš legit prie šūlės išsiteškiau po šito video filmavimo. Nu, tamsime, tą pat rytą dar išsiteškiau ant ledo, nors ant nebuvo beveik ledo. Labai skaudžiai. Visą dieną man ten žiauriai nesiseka šūliai. Taip pat tikėjai, visiškai ne mano diena buvo. Nu va, grįžau iš mokyklos, ruošiamės gimtadienį, ateis draugės, ateis giminių biškiai. Tai jo, taip ramiai pasisėdėsim tiesiog. Jo. Žiūrėks, dugi bus. Oi. Draugės maugės. Iškepta. Panas varo į miestą, biškį neblaivas, tipo. Šis, stabdyk. Mes varom ne į miestą, mes varom manauską. Du šarį, it's your birthday, we gon' party like it's your birthday. Kaip aš nekelsiu to į YouTube'ą. Čia tiesiog prisiminimam. Vyriausia eina priekiu. Paskui antra. Ai, balą! Į balą! Purga, J-Brow, pur J-Brow. Isabel. Jinai nelaiminga, nes be mano pussy cat yra dabar. Manos, ja? Man. Varo man Oskaro verti. Stop. Jos vėrėsi, jinai vėrėsi Smiley Pearson, nes jinai labai užsinorėjo jo. Ir neprisivėrė šiandien šitą Oskarą, čia dėl manęs viską daro, nes mano gimtadienis. Taip, Petryčia. Wait. Sakau. Čia tikrai sėdėtai taip. Fajan turės šitą Oskarą irgi. Aš jau turiu, bet tai gerai, čia esi man, supranti. Bitches come and go. Tiesiog, but you know I'm staying there. Penktadienis ir mes einam į gimtadienį. Ar aš jau nešuosiu savo dom? Penktadienis, gimtadienis. Aš pamiršau, kad aš vloginu. Aš pamiršau, kad aš vloginu ir jo. Ai, gerai. Aš tavau, kas veidimą, kad su jau taip pana tą dieną. Aš žodžiu, pasakysiu, kad tu savo mano sveikinu. Tipo, tu daug. Be an adult. Nors ir kaip jau atrodo kaip adult. Jo, aš atrodo vyresnė biškai. Tai va, iš pastalo ištraukiau. Iš pastalo man kažkaip pagalvoli iš karto. Nu tai va, jau asociacijos, aš tik pastalo. Čia yra raštelis, kas man pamanas. Ir donos, vidoj, kas man primena plotuvę ir tavo primena įtysti. Ačiū. Jau gavai, nežiūrėk, blizgantinai. Ir čia gavau nuo Kornelijos. Ir nuo Patricijos šiaip jau gavau. Gavau maistą savo ir planai planelį. Mes įsirašėm į Reivą. Grinai, žiauriai netikėtai varom į Reivą. Į Vilnių. Niekada nebuvus, suprantat? Nors tai baisi atrodo. Taip pasiai. Žinai, kur tu esi patimas. Žinai, kur tu esi polnus, garočia. Ruošiam. Biškį bijom. Absoliučiai praigimo vėlino. Grinai žiauriai. Biškį jaudinamės. Gražu.
Okay. Ant to šito video pamačiau, kad biškai trumpas, kažkur 10 minučių tik tai. Ir galvoju, kaip čia įprailgintai tiesiog sugalvojau, pafilmuosiu tiesiog, ką gavau, dovanų nuo visų, kad tipo gautusi ilgesnis video. Gavau gėlių, gavau balionų. Jūs jas kaip ir matėt. Šitą gražaus nematėt. Čia nuo draugės mamos gavau. So freaking cute. Aš biškį mėgantį, tai nekreipkite dėmesio. Tai va, žodžiu, tokia darutė, ant kurios užrašytas čia palinkėjimas 18 ir sparkulis, kas man labai patinka. Gavau nuo krikšto mamos. Ir čia yra tiesiog saldainiai su tais palinkėjimais visokiais. Žodžiu, tiesiog žiauriai daug vokelių, tiesiog, žinot, pinigais. All good. Čia iš draugo bus dovanas, nes aš dabar nesprantu. Jo, aš beveik iš visų žmonių gaunu pinigus, aš neturiu jums ką parodyti, žinot. Tai žodžiu, nuo vienos draugės gavau tokius tris dalykus plaukams išplauti. Šampūnas, kondicionierius ir plaukų penelis. Fancy. Okay, pradėsiu nuo Kornelijos dovanos. Tai tiesiog gavau ūsus. Tai so fucking cute. Gavau plaukams. Purškiklį, tai net nežinau, kas čia yra plaukat. Žodžiu, plaukų serumas, va, plaukų serumas. Tada gavau žvakę, čia su palinkėjimais. Purškiklį ant kūno, nes jis labai blizga. Jūs, aišku, to nematot, nes čia, tiesiog apšatymas, bet, žodžiu, blizgantis purškiklis. Tada gavau žiauri mielą grandinėlę, grinai minimalistinę, bet žiauri gražu. Gavau milžinišką tiesiog naštelį. Nuo draugės. Ir nuotrauka mūsų visų trijų. Tada nuo Beatričius gavau šitokią dėžutę. Sausainiai, žodžiu, jos skirti. Tada hintas vaikytis teisės ir mažinti tas kvapukas. Gavau auskariukus, žiauriai cute. Sunkiai jums pasirodys. Žodžiu, čia toks užsikabina ir jis per visą eina. Dursia per mano tos tris auskariukus eitų. Suprantat, mano užėjo. Ir tada, oh my god, tarsi, man kaip šarkai, kuri mėgsta blizgučius. Toks diržo, žodžiu. Ta prasme. Apie ką mes kalbam? Apie ką mes kalbam? Kaip gražu. Duet, kaip gražu. Iš kitos draugės Viltės. Gavau labai cute tiesiog lamputės tokias. Realiai norėsiu čia kažkurias pasikabinti. Labai cute. Tikrai cute. Tada gavau pleduką, nes su intencija, kad žodžiu, aš visur miegu. Ir visur man reikia, va, saukiu, dar juodas, tam sveikia, kiek nice. Ir tada gavau tokią dažutę iš jos, labai cute. Ir joje yra atidarytuvas tų dangtelių. Ir žygalkė, arba kitaip, nu, kaip dabar vadinas? Kaip vadinas žygalkė? Pakinau, bet žinot, kas čia yra. Nors ne. Jo, tai dar mačiau, kad žiauriai kažkaip karpėsi labai. Nieko negalėjau filmuoti reivę, nes šiaip nebuvo leisna filmuoti reivo. Nes visi be kaukių, o negalima būti be kaukių. Žaučiu. Bet šiaip žiauriai fanai buvo, pirmą kartą reivę buvau. Tipo, žiauriai awesome, nes su savo tiesiog draugas random pasiūlė. Tiesiog realiai, sėdėjom kaviniai. Ir tai ir turėjo būti mūsų tiesiog, sėdėjom kaviniai. Ir man tada draugas parašo, tipo, nori reivą. Ir pasakė, aš vieną nenoriu varyti, tai pasiėmau draugę. Ir išvarėm reivą. Ta prasme, buvo toks biški nejauku, nes nežinau, kas tam bus, bet ta prasme, ant kiek faina, ant kiek gera atmosfera. Ir tiesiog labai nice ir tiesiog atsijungi biški. Aišku, trūko miego, nes buvau, nebuvau, ne, jau, ta prasme, nemėgojau pusantros paros, tai biški daug. Jo, bet šiaip awesome gimtadienis, tiesiog grinai atšventam ir man patinka tokie dalykai, kai tiesiog random atsitinka, neplanuoti, tai vat būtent tas rygos ir buvo neplanuotas ir labai awesome tiesiog. Ir jo, dėkoju visiems už sveikinimus, nes daug iš jūsų sveikino mane ir labai cute buvo. Ir dėkuoju visiems už dovanas, iš kurių gavau tiesiog 18, nežinau, niekas nepasikeitė,
Jaučiuos taip pat, jaučiuos dar negi vaikiškiau ir visur dar einu ir man dar galvoj 17. Jo. Ja. Kas pasikeitė, tai tiesiog teisė įsilaikytis. Taigi niekas. Nu va, ir Eiva galiu eiti. 18. Tai ačiū visiems, kad žiūrėt šitą video ir einu aš kažką veikti ir jūs eikit kažką veikti. Jo, ja, susitiksim kitam video. Bye. And it goes a little something like